Pirma vyko sporto šventė, dabar tai galbūt iš karto nuo pirmosios griebkimės ir papasakokit man, kaip pravyko sporto šventė. Na ką, organizacinių požiūrių sporto priemonė buvo pravesta, skaitau, patenkinamai. Stadione susirinko 160 lietuvių iš Lietuvos ir 15 lietuvių iš užjūrių. Vadinamų išeivių, išeiviai. Ruskai iš Sachalino, šitą iš Uralo ir iš Australijos. Tai laimėjo kryžių atnešiojimo ir tampimo varžybose, laimėjo lietuvis iš Tytuvėnų kaimo. Kumža laimėjo kryžį, nutempė 300 metrų, sakyčiau, vėjo greitumu. Per 2 minutės 43 sekundės. Va, ir bet to šį rungtis nesibaigė. Kryžių reikėjo įkasti į žemę, pasimelsti ir taip pat greitai grįžti atgal. Minėtas sportininkas kliūtis įveikė. Nu, gal gaila, kad tik tai dėl didelio nepopuliarumo ir blogo oro nesutraukė šventę, nes šiuo metu vyko tas futbolo čempionatas, tas kažkuris Rumunijoje vyko. Aš tai skaitau taip, kad pasaulio lietuvių šventė turi būti populiaresnė negu futbolas, kurį žaidžia Rumunijoje. Nu ir taip, aišku, neįdėta pinigų, neskiria pinigų, kaip sakant, reklamai. Aš manau, kad ta šventė būtų daug populiaresnė, žinote. Jeigu būtų buvę daugiau reklamos ir žmonės būtų daugiau žinoję apie tą šventę. Suprantam, kad aišku problemos, bet nereikia niekada orientuotis į tą mūsų rytinį kaimyną. Pats raiki savo tą Europą mums. Tu pats raiki savo Europą, palik mumis ramybei su Erlicku ir jo ūsais. Vat visi čia sėdėsim, va, ir dainuosim, o į Europą mes neįsim, ta Europa, man nusišiktant tos Europos, litovcai, kad ten pametė to Europą. Nuvažiuosim, ką mes su tokiais, gerai, mes su tokiais visais vagim, ką mes į Europą eisim, ar ne? Su visais žulikais, ar ne? Vat ateina pas mumi į redakciją toks laiškas į laidą. Gerbiamas radio šou pasaulio sporto ir dainų šventės organizatoriau Broniau. Kaip pavyko apgyvendinti pasaulio radio šou žmonės, mūsų sostinė, lėlės, leido savo pasitaisyti. Nu tai atsakymas paprastas. Aš esu Krūmo mokyklos direktorius. Nu tai ką, žinot, atvirai pasakius, gerbiami žiūrovai, ta dainų šventė, pažiūrėkit, kur psichų suvažiuoja, dainuoja tas siaubą. Paklausom. Tai mėgojau, gražiai nešiojau, ir gal kraidelio nesusikroviau. Va, taigi nenormalų žmonės, beveik lėlės, tai kam tas naudinga? Mes lėlės viską valdom. Mūsų valstybė irgi, žiūrėkit, pinigų skirta. Atvažiuoja tie iš Australijos visokie šitie, kur Amerikos, kur krokodilai, tos Adelaidės, atvažiuoja visokie amerikonai čia visokie, kur, sako, čia per dviračio šou labai juokingai, tas sako, kanapis, tas kanapiukas ar koks jis ten pilipukas, Rupienas, kur labai juokingai šitą prezidento patarėją mėgdžioja, kur juokiamės visos lėlės. Tai va tokie visi atvažiuoja, juokauja, žinai, visi atvažiavę. Tai va tokie va privažiuoja, kur čia galima įsigyti. Tai klausykit, tai ko jiems koks skirtumas, kad jie dabar jie sako, kad šitos visus mūsų radio šou apnakvindina mokyklose, tie gyvena viešbučiuose. Koks čia skirtumas? Tai aš kaip organizacinio komiteto sekretorius pasakysiu. Klausykite, dabar, kai atvažiuojate prasmirdėlį iš Kupiškio, visi taigi tie žvėrys. Tai mes jūs mano mokyklai, pavyzdžiui, aktų salėje guliančių žinių ir smirda tas senos bobos, kaimiečiai seniai smirda visi, smirda kaimiečiai. Kokia hala užsikaušio pareinam. Pas mus tokios senutės, etnografinis ansamblis Šūda ir Myžala iš Kupiškio. Tai pas juos yra toks senukas, tai prie tų močiučių naktį jas nugirdė, savo akim žiūrėjom, mes su pavaduotojama ėjom vokti iš jų daiktų, žinai. Tai nugirdė, užsilipo ant senučių, va tau
folkloras, matau pasaulio radio šou dainų šventė. Atsiprašau, labai kažką norėjau sakyti ir pamiršau. Nu, išgerk. Taip juokingai Nu, sakiau. išgerk šitą. Palauk, apie ką čia aš norėjau sakyti? A, taip paskirtuk.